Sveiki, Laisvės televizijos žiūrovai, dar vieni teminiai debatai Seimo rinkimų tema ir šį kartą tema, kur vat ir su mūsų pašnekovais pasikalbėjom, kad ko gero pirmieji debatai, būtent šita tema apie švietimą, apie krašto apsaugą, apie ekonomiką jau turbūt yra 20 tūkstančių kartų debatuota, apie gyvūnų teisės Lietuvoje. Na, turbūt debatuojame pirmą kartą ir natūralu, kad tai vyksta Laisvės televizijos eteryje. Nors ant mano rankų yra jau labai patogiai įsitaisęs vienas iš Laisvės namų gyvūnų ir mūsų pačių šuo, bet vis dėlto jau aš paliksiu ją į laisvę išleisiu, kad nereiktų jai klausytis visos valandos, ką mes kalbame. Tai žužu gali eiti arba gali pasilikti, aišku, jeigu nori. O mes pakalbėkime apie gyvūnų teisės su keturių partijų atstovais. Tai yra Lietuvos žaliųjų partija Ieva Budraitė. Sveiki gyvi, Ieva. Liberalų sąjūdis atstovauja aplinkos viceministras Kęstutis Šetkus. Sveiki gyvi, Kęstuti. Nemuno Aušra Agnė Širinskienė. Sveiki. Sveiki. Ir Demokratų sąjunga vardan Lietuvos Tomas Tomilinas. Sveiki. Pasirodysiu dabar gal ne visai objektyvus, bet nu ką jūs man padarysit, bet... Gal kažkas mane ir pataisys, nes dabar kreipsiuosi tris partijas, nes iš čia esančių partijų programuose vienintelės žaliųjų partijos programoje radau tikrai išsamų skirsnį skirtą gyvūnų teisių apsaugai. Tomai, ar neradot vietos laiko, ar kažkur kitur šitas klausimas jūsų partijos strategų galvose sukosi? Tiesą pasakius, negaliu pasakyti, kad nėra atskiro punkto ar ir aiškios vertybinės linijos, bet galbūt ne tiek išsamei, bet mes turbūt išsamiau parašėm per Europos parlamento rinkimus, nes ir norėjom atliepti tai, ko reikalauja mūsų nevyriausybinės organizacijos ir kurios dirba labai personaliai, reikia pabrėžti. Ir aš galiu čia pasakyti, kad na, visur, kur dabar nori mūsų visuomenė pokyčių, tai yra susijęs su bendru reguliavimu. Nes mes Lietuvoj padarėm nemažai pažangos, kurios dar nėra Europoje. Mhm. Pavyzdžiui, nu ten prisiminkim, cirko gyvūnų draudimas dar prie anos Skvernelio kadencijos. Ne? Dabar kailinių žvėrelių absoliutus draudimas auginimo įvykęs šioje kadencijoje ir nebe mūsų pagalbos, nes mes labai taip pat ir aš asmeniškai stipriai prie to prisidėjau. Tai viskas, ko reikia, tai yra gera praktika dabar pradėti taikyti Europos lygmenį. Nu, ne pabaiga, dar daug dalykų. Gaila, kad nu, buvo tokia štrikova dėl optinių taikiklių ir čia norėčiau jau taikos palinkėti visiems, nes jau viskas įvyko tas sprendimas. Aš asmeniškai niekada nebalsavau už taikiklius. Dalis mano frakcijos balsavo už taikiklius, tai iš tikrųjų yra diskusija ir paradoksalu, bet tarp Europos žaliųjų partijų nekalbant apie kitą, žaliųjų partijų yra skirtingos nuomonės. Pasirodo, Vokietijai yra visiškai normalu tas taikiklis. Tai va, tai mes dėmesį daug skiriam, vertybinės pozicijas atstovaujam, galbūt programoje pas kažką yra išsamiau, tai mielai perskaitysim ir dirbsim kartu. Taip, ačiū. Agne, prašau. Mes programoje išskiriame esminius mūsų politikos punktus. Ir tikrai nelaikome šito punkto tokiu esminiu, kad būtų įtrauktas prie 26 įvardintų darbų, bet be abejo, pažanga, kaip ir Tomas minėjo, tikrai yra didžiulė. Aš galbūt nebūčiau tokia rami dėl to optinių taikiklių ir labai mielai čia asmeniškai ne partijos vardu sakau, subalsuočiau prieš dar kartą, pabandant juos tą įstatymą atšaukti. Tačiau tie darbai, kurie yra padaryti, jie turi būti išlaikyti. Be abejo, žmonės, kurie atsisakys kailinių žvėrelių auginimo, jie turi gauti adekvačias kompensacijas. Deja, ar tos kompensacijos dabar yra adekvačios, tikrai yra didžiulis klaustukas. Tačiau sprendimų išlaikymas, aš manau, kad būtų esminis dalykas kitoje Seimo kadencijoje. Ačiū. Kęstuti, liberalų sąjūdis. Taip, nesutikčiau su tuo, kad visai nėra liberalų programoje apie gyvūnų teisės, trijose vietose yra. Tai žinoma, nėra esminiai, turbūt taip pat dalykai, tačiau atkreipčiau dėmesį, kad orientacija pas mus yra kita. Manau, kad per šitą kadenciją yra atlikta daugybė darbų gyvūnų teisės srityje, ką ir kolegos minėjo.
šiuo metu svarbiausias klausimas ateityje įgyvendinimas. Mhm. Tai kaip įgyvendinsime šitos dalykus, tai taip ir turbūt turėsime tokią situaciją gyvūnų teisėse. Tai dėl to neskyrėme pačiam kaip Seimui prioriteto, tačiau gyvendinamojose dokumentuose tikrai dar yra laiko ir vietos, kur pasistengti. Taip pat išskirčiau du dalykus. Vienas dalykas, taikiklių klausimas. Tai aš paskaičiau kitaip, Seimas prabalsavęs šiek tiek nusimetė nuo savo atsakomybės ir perdavė šitą atsakomybę aplinkos ministerijai, kurie turėjo parengti medžioklės taisyklių pakeitimus ir žiūrėjo, kaip seksis. Tai tikrai labai džiaugiuosi, kad mes šitą klausimą išsprendėme labai, labai taikiai, nebuvo jokių konfrontacijų, radome sutarimą tiek su medžiotojais, tiek su gamtosaugininkais. Iš kitos pusės labai džiaugiuosi, kad atsirado du objektai Lietuvoje. Tai laukinių gyvūnų globos centras, kuris prižiūri laukinius gyvūnus sužalotus, Kaune tikrai vienas inovatyviausių Europoje. Ir kitas objektas, tai Klaipėdos jūrų muziejus išplėstas, kur atsirado jūros gyvūnam, ruoniam iš esmės tinkamos sąlygos. Tai tie du dalykai svarbu, bet esmė šiuo metu ne įstatymo keitimas, bet kaip įgyvendinsime juos. Mhm. Ačiū. Ieva. Na, įdomu klausytis kolegų. Mūsų programoje iš principo yra pabrėžiama pagarba gamtai kaip tokiai ir biologiniai įvairoviai kaip tokiai. Ir gyvūnų tiek industrinių, tiek namuose auginamų gerovė yra kompleksiška šito viso principo ir požiūrio dalis. Kai Tomas minėjo, kad labai daug nuveikta šitoje Seimo kadencijoje, tai aš norėčiau pasakyti, kad visus tuos nuopelnus turėtų ir galėtų prisimti tik nevyriausybinis sektorius, kurios spaudimo dėka šitos temos iš principo buvo aktualizuotos iki tokio lygmens, kad politikai teikėsi skirti dėmesio ir priimti vienus ar kitus pakeitimus galėjo. Bet ar padaryta pakankamai, toli gražu ne, mes turim problemų susijusių ne tik su naktinio matymo taikikliais, kas buvo visiška išraiška verslo lobistų įtakos mūsų Seimui, bet turim problemų ir su valstybinės maisto ir veterinarinės tarnybos veikla, turime apskritai tai keista požiūrį į tai, kas atsakingas už gyvūnų gerovę šitoj valstybei ir iki šiol buvo bandoma sumenkinti tą atsakomybę iki geros valios žmonių lygmens ar močiučių, kurios prižiūri be šeimininkius gyvūnus lygmens, bet man atrodo, kad laikas keistis šitam požiūriui, nes tai, kaip mes elgiamės su kita gyvybės forma, su gyvūnais, man rodo mūsų visuomenės brandos tam tikrą lygį ir mūsų pažangos lygį. Tai gal tada čia staptelkim, nes laikas baigėsi pirminiam ir dabar galim keliauti per konkrečias temas, kur kiekvienas turėsit progą išsakyti savo poziciją ir ką būtų galima keisti. Tai vat viena iš tokių temų – bausmės. Bausmės už žiaurų elgesį su gyvūnais. Pradėkime Ievą nuo jūsų ir tada į kitą pusę keliaukime. Ar jos yra pakankamos? Jeigu jūsų nuomonė ne, ką reikėtų keisti ir kiek tada griežtinti ir kaip užtikrinti efektyvumą, nes na, yra tokia stovykla, kuri sako, kad bausmių griežtinimas nebepadeda kažkurio tai metu. Prašau. Tai čia bendrai matyti visoje teisinėje sistemoje galiojantis principas, kad nebūtinai bausmės griežtumas atgraso nuo vieno ar kito veiksmo, o jos neišvengiamumas. Tai lygiai ir šitoje srityje mes turime didžiulę problemą su tuo, kad nepajėgiame atpažinti žiauraus elgesio su gyvūnais ir nepajėgiame laiku jo užkardyti. Ir jau eilę metų vyksta diskusija dėl to, kad policijos pareigūnai turėtų įgyti kompetencijų, kaip tuos nusikaltimus pamatyti, atpažinti, užfiksuoti ir skirti vieną ar kitą nuobaudą. Dabar mes patiriam situacijas, kai tik tai už itin žiaurius nusikaltimus, kai yra, nežinau, išduriamos akis katinam, ar jie prie medžių prikalami, nukryžiuojami ir panašiai, tik jau už tokio lygio nusikaltimus yra skiriamos bausmės. Ar jos turėtų būti griežtesnės, manau, dalimi situacijų tikrai taip, ir ypač už netinkamą priežiūrą, ne tik jau tuos fiziškus išsityčiojimus, sakykim, iš gyvūno, bet ir už nepriežiūrą. Taip, ačiū. Kestuti, jūsų nuomonė? Taip, pilnai sutinku su kolegės išsakytomis mintimis, kad už žiaurų elgesį su gyvūnais baudos tikrai turėtų būti griežtesnis. Tačiau yra kitas elementas, atskirčiau žiaurų elgesį su gyvūnais, tai tarkime gyvūno sveikatos niokojimas,
Kitas aspektas - netinkamų sąlygų užtikrinimas gyvūnui arba neleistino gyvūno laikymas nelaisvėje. Tai šitos du dalykus reikėtų turbūt ne tik baudomis, nes yra kitas labai svarbus aspektas. Tokiu atveju gyvūnas turėtų būti paimamas iš savininko ir jisai nebegalėtų gyventi su šito savininku. Tai svarbu užtikrinti to gyvūno tolesnį etapą. Tai pradant globos namais, baigiant, jeigu tai laukinis gyvūnas, laukinių gyvūnų globos centru ir taip toliau. Nes neužtenka tik nubausti, paimti gyvūną, svarbu žinoti, kur to gyvūno kelias eina toliau. Taip. Ačiū. Agne, ką jūs galvojat? Na, aš kur pastebiu tendenciją, tai iš ties gana dažnai pas mus kalba apie griežtinimą teisės aktų atsiranda tuomet, kada kažkas randa arba žiauriai nukankintą gyvūną ir prasideda tokia proginė teisėkūra ir varžymasis netgi tarp Seimo narių, kuris griežtesnį įstatymo projektą registruos. Ir tuomet mes labai dažnai pamirštame proporcingumą, nes baudos ar bausmės, jos turi būti proporcingos. Ir tikrai tokių kuriozų ir Seime buvo, kuomet ten gyvūnui už nepriežiūrą ar kažkokius kitus veiksmus yra pasiūlomas griežtesnės bausmės, negu kad būtų, tarkime, vaiko ne, arba žmogaus atveju. Tai tokios disproporcijos tikrai negali būti. Aš manau, bausmės šiuo metu ir baudos yra pakankamai proporcingos, bet kad mes stokojame švietimo ir žmonių ugdymo, tai tikrai yra taip. Nes daug dalykų, tas pats gyvūnų ryšimas grandinėmis, ane, mes galėtumėm pasiekti švietimu ir žmonių ugdymu. Nes dabar karta iš kartos perduoda ne tą pačią legendą, kad čia yra gerai pririšti gyvūną. Vaikai mokykloje turi gauti adekvačias pamokas ir ugdytis įgūdžius, kaip elgtis su gyvūnais. Ir manau, mes daugelio dalykų, kuriuos dabar bandome išspręsti bausmėmis, tiesiog neturėtume. Taip. Ačiū. Tomai? Aš irgi tik papildyčiau galbūt kolegas, čia nėra dėl ko prieštaraut labai, bet mes tiesiog gyvendinami tam tikras politikas, tam tikras pažangias, žaliasias, miestietiškas politikas, mes turim nepamiršti, kad Lietuvos kaime gyvena apie trečdalis visuomenės, ten gyvenimo sąlygos žymiai prastesnės žmonių. Ir jiems kartais užtikrinti tas sąlygas gyvūnams, naminiams gyvūnams ypatingai, nėra taip paprasta grinai finansiškai. Todėl mes čia tą kompleksą turim matyti ir jeigu ir atsiranda kažkokios didesnės baudos, aš visada sakyčiau, kad baudas turi atitikti žmonių pajamas. Ir vat, kaip yra daug kur vakaruose, jeigu viršė greitį žmogus su ypač didelėm pajamom, su Lamborghini, tai jis ir moka didesnę baudą. O tas, kas tos baudos negali tokios didelės sumokėti, tai moka žymiai mažesnę. Toks principas, man atrodo, būtų teisingesnis, bet kalbant apie gyvūnų gerovę, tai čia svarbiausia tas socialinis jautrumas, nes nu, grandinės buvo puikus pavyzdys. Ta diskusija Seime baigėsi to, kad mes nepriėmėm sprendimo, nes tokio užtikrinimo, tokio užtikrintumo, kad nebus kvailų situacijų, kada žmonės turės įrodinėti, kad 2 ar 3 valandas šuniukas buvo pririštas, nors tas šuniukas, pavyzdžiui, kelia grėsmę kaimynam, ir taip toliau. Taip. Tai dėl to aš tai būčiau atsargus su to griežtinimu, labiau galvočiau apie pokalbį, apie bendruomenės traukimą, apie savivaldos vaidmenį, savivaldą ir apie gyvūnų globos namų skaičių, ko Lietuvoje labai trūksta. Jeva norėjo trumpas... Aš norėjau pasinaudojant progą, kad esu ne parlamentinės partijos atstovė, mesti akmenį į situaciją susijusią su industrinių gyvūnų laikymo reguliacija, kuri yra tokia netobula, kad mano galvoje irgi būtų galima prilyginti neretai žiauriam elgesiui su gyvūnais. Tai jeigu kalbam apie socialinį atsakingumą, sakykime, eilinių gyventojų tarpe, tai jau nustatytomis taisyklėmis tam, kas daro verslą iš gyvūnų laikymo, man atrodo, tikrai galėtume pažengti toliau. Ir ką turiu minty, tokias išimtis ūkininkams, kaip, pavyzdžiui, kastruoti naminį gyvūną be nuskausminamųjų nėra leidžiama, tuo tarpu veršelius ūkinius leidžiama arba kiaulės. Ir kas lengvatas išsidera žemės ūkio verslas, kad sutaupytų kaštus ir mes šitam lobizmui visiškai nusileidžiame ir aišku, galim žiūrėti per daugybės ryčių, jis matomas ir per mokestinių lengvatų atsiradimą būtent šitam verslui ir apie europinių reguliavimų įvairiausias lengvatas. Tai man atrodo, politikai čia tikrai galėtų tą žiaurų elgesį su gyvūnais užkardyti. Taip, dar kas nors norit repliką šito klausimo? Aš tik tai čia ne replika, čia papildymas, aš čia neprieštrauju, bet koks užkardimas tokių dalykų, kadangi mes kalbam apie bendrą žemės ūkio politiką, turi
nu, maksimaliai turi vykti Briuselį, tada mūsų ūkininkas neturi argumentų, kad mes pralaimim konkurencinę kovą ir mes tą galim padaryti. Būkime aktyvus Briuselio lygmenį. Gerai, kitas klausimas ir kita problema, kur tikrai turbūt bendruomeniniai pokalbiai čia jau nebepadės, tai yra nelegalios daugyklos. Vienas iš probleminių dalykų, beje, štai šitas šuniukas, kuris buvo man ant rankų, irgi 1,5 metų pragyveno nelegalioje daugykloje, viename narve su dar 5 kitais šunimis, kol per policijos ir gyvūnų teisių gynėjų reidą jis buvo atimtas. Bet problema akivaizdi yra todėl, kad po reidų, po visuomenės dėmesio, jis viskas nuslūksta ir nelegalios daugyklos sėkmingai dirba toliau. Tai yra didžiulis biznis, šunys nelegaliai ar kiti gyvūnai nelegaliai yra išvežami į užsienį ir plus, nepamirškime, egzistuoja milžiniška rinka, kur lietuviai irgi nori veislinio gyvūno, bet nenori mokėti tiek, kiek kainuoja reali kaina legaliame veislyne. Tomai, matot čia problemą ir kaip įmanoma ją spręsti, nes mes turim na, tokį tikrai šašais apaugusi verslą. Na, dėmesys turi būti nuolatinis. Laimė šita tema sukelia žiūrovų peržiūras, sukelia susidomėjimą, tai aš manau, kad... Bet ir nuslūksta. Bet, nu, nuslūksta, bet gali visada grįžti, kiek man teko matyti, kad nu, tikrai ir susidomėjimas visada yra tai temai ir mūsų laida taip pat turbūt daug žiūrovų žiūrės. Tai manau, kad čia yra teisėsaugos institucijų, savivaldos viešosios tvarkos skyrių klausimas. Čia ne tiek yra galbūt kažkokio nu, įstatyminės bazės problema ar mūsų visuomenės abejingumo gyvūnams, tiek kiek tai yra na, savivaldos ir teisėsaugos resursų klausimas. Mes turim daug problemų su pareigūnų trūkumu per Lietuvą. Iš tiesų, kai jiems reikia pasirinkti, ten yra kategorijos tų iškvietimų A, B, C, D, nu, ir kai turi sureaguoti pareigūnai į įvykius, kartais galbūt tas įvykis priskiriamas prie tokių mažiau svarbių. Taip. Tai dėl to, na, čia yra mūsų bendrai teisėtvarkos resursų klausimas. Teisėtvarkos. Tvarko, Agne, į kokį jūs kampų pažiūrėtumėte šitą klausimą? Aš pažiūrėčiau kitą kampą paėmusi, ne tik policijos pareigūnus, kurie be abejo yra reikšmingi, bet kodėl negali atsirasti toks pats elementarus dalykas, kaip kontroliniai pirkimai. Mes tuos kontrolinius pirkimus turime daug kur farmacijos sektoriuje kitur. Kodėl negalėtų kontroliuojanti institucija matydamas skelbimus, o paprastai vis tiek tas pardavimo faktas yra skelbiamas viešai, tiesiog įvykdyti kontrolinį pirkimą ir išsiaiškinti to veislyno ar veisyklos legalumą. Daugyklos turbūt labiau taip. Galima taip sakyti. Taip, Kestutė. Taip, aš dar kitų rakursų pakrypčiau. Tai tikrai gerėjimas geresnė pusė yra ir tiek atvejų rezonuojančių kiekis mažėja, aš manau, tiek žinau iš pačių kinologų, kad tų atvejų mažėja. Tačiau turėtų labiau šitoje srityje veikti pati kinologų sąjunga ir patys kinologai. Manau, kad reputacinė žala ypatingai daromi bendrai veisėjams. Yra daug veisėjų, kurie tikrai labai teisingai veisė ir atlieka visas procedūras ir išlaiko kiekį gyvūnų patį. Tačiau, jeigu pastebėjome tos atvejus, kurie surezonavo, tai kinologų sąjunga nu, vis tiek lieka šalia ir tarsi ir savo nuomonės labai stipriai išsako. Teko bendrauti su Suomijos veisėjais, tai Suomija pirmiausia sureaguotų pati kinologų sąjunga, jie per viešumą tai iškomunikuotų ir ta pasiūla tikrai būtų panaikinta, nes paklausos tiesiog nebūtų. Niekas nenorėtų pirkti iš veisėjo, kuris turi juodą sąrašą arba kažkur pažymėtas. Tai šitoje vietoje tikrai nedėčiau visą akcentą nei pareigūnus, bet iš tikrųjų tuos, kurie vienyje tuos asmenys. Taip, ačiū. Toksai kampas. Ieva, koks jūsų požiūrio kampas būtų ekonominis, nes čia jau kalbam ne šiaip apie gyvūnų gerovės klausimą, kalbam apie šešėlinės ekonomikos segmentą, dėl kurio nukenčia ir mūsų mokesčių surinkimas. Ir į šitus nusikaltimus daugyklų vykdomus reikėtų žiūrėti ir įtraukti finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybą, kad ji tuos atvejus nagrinėtų ir taikytų tą pačią atsakomybę, kaip ir bet kuriem kitiem verslam, kurie slypi šešėlyje. Dar ko mano galva trūksta, tai to proaktyvumo, kad VMVT
proaktyviai, kaip jau minėta, tikrintų tuos pačius skelbimų portalus, kurie kol kas tik tai geros valios dėka galbūt patys atpažįsta tuos skelbimus ir išima iš sistemų, bet toli gražu nebūtinai. Ir kad VMVT turėtų išteklių tą daryti, tai be abejo reikia skirti didesnį dėmesį šitą įstaigą ir galbūt ją reorganizuoti. Nes šiai dienai ten yra suplaktos atsakomybės ir ūkinių gyvūnų priežiūros, ir daugyklų priežiūros, ir daugybės kitų. Tai kaip tą suplakimą spręsti, tai yra organizuoti įstaigos veiklą, bet ne tik. Jau seniai gyva idėja, bet niekaip nerealizuojama dėl gyvūnų policijos. Tai čia numeris vienas, numeris du. Netatiniai aplinkosaugos inspektoriai vis dar yra tik tai popierinė ir simbolinė šitų pareigūnų funkcija, nors tai yra iš visuomenės atėję savanoriai, kurie neatlygintinai yra pasiryžę skirti savo laiką, bet mes jų potencialo kaip valstybė praktiškai neišnaudojam. Jie realiai beveik neturi jokių įrankių užkardinti nusikaltimus, nes visą laiką turi būti šalia tikro pareigūno ir tas tik prailgina visą grandinę problematiką. Kalbant apie VMVT, tai dar viena tema, Tomai, tada irgi klausimas jums, ar valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba, ją reikia keisti, reorganizuoti, restruktūrizuoti, reikia papildomų teisės aktų, kurie jai suteiktų daugiau galių, didesnio finansavimo. Kaip jūs matot šitą? Na, tikrai pakankamai svarbia, turbūt valstybinė institucija. Be jokios abejonės ir čia aš neturiu tokio paruošto sprendimo, bet man teko susidurti su šitos institucijos politikos sritimi ir iš kitų kampų, pavyzdžiui, tas pats maisto klausimas, maisto įstatymas, maisto grandinės. Tai tikrai įdomi situacija, kad ta didelė svarbi institucija nėra prilyginta ministerijai. Ir tuo pačiu pavaldumas toks yra, na, dabar pasikeitęs, kaip suprantu, bet nu, pretenduojantis į ministerijos lygmenį, man atrodo, tą instituciją, bet dėl to dėmesys apskritai jos funkcijoms, jos funkcijų užtikrinimui, finansavimui yra nepakankamas Seime ir mes, man atrodo, kaip minimum tą parlamentinę kontrolę turim sustiprinti, pergalvoti, kas tai darys, nes dabar pasimetusi ta funkcija tarp aplinkos, žemės ūkio, kaimo reikalų komiteto, šiek tiek ekonomikos galbūt, bet nu, va, čia mes tikrai yra didelis monstras, kurio mes taip neapčiuopiam ir dar tokie mes esam užsimerkę žiūrėdami į jį. Taip, Agne, ką jūs galvojate apie... Na, aš reflektuosiu, ką čia kolegė pasakė dėl FMTT ir gyvūnų policijos, tai iš tikrųjų aš matyčiau, kur kas didesnė prasme stiprinti maisto ir veterinarijos tarnybą ir pajėgumais, tame tarpe etatiniais pajėgumais, bet neduoti toms institucijoms, kurių funkcija iš esmės yra visai kita, tarkime, FMTT yra skirta kovoti su organizuotu nusikalstamumu, su ten, kuris sukasi didžiulės finansų sumas. Čia pripažinkime, tos sumas yra didelės, bet tai yra ne dešimtis, ne šimtai milijonų. Ir tikrai šaudyti iš oro gynybos sistemos iš žvirblinų būtų netikslinga. Tai manyčiau vis dėlto maisto ir veterinarijos tarnybos stiprinimas tikrai būtų labiau didesnis prioritetas, negu kažkur nukreipimas pajėgumų į FNTT. Kitas dalykas, maisto ir veterinarijos tarnyba, na, yra tarp institucinis bendradarbiavimas. Jeigu jinai mato kitų teisės aktų pažeidimus, tame tarpe ir nesumokėtus mokesčius, jinai turi visas galimybes informuoti valstybinę mokesčių inspekciją, o pastaroji atlikti patikrinimus ir, na, susitvarkyti mokestinę pusę. Tas pats yra su gyvūnų policija. Šiuo atveju tas funkcijas pažeidimo nustatymo maisto veterinarijos tarnyba tikrai gali padaryti. Mūsų policijos pareigūnų yra didžiulė problema, yra jų skaičius ir jų amžius, nes praktiškai apie 30% pareigūnų yra netoli pensijinio amžiaus. Tai tas stygių mes dar galime labiau prognozuoti. Kestuti, jūsų nuomonė apie monstrą, kurio mes negalime apčiuopti, kaip paminėjo Tomas. Taip, iš tiesų tai yra monstras, kurį galima tik užjausti. Jis formuojamas kaip sniego gniūžtė, tai kuo nauji metai, nauja funkcija ir tas sniego gniūžtė vis didėja ir turbūt esmė ne tiek stiprinimas, nes labai sunku sustiprinti sniego gniūžtę, bet prioritizavimas. Kur yra prioritetai? Jie turbūt labai sunku institucijai turint tiek daug prioritetų numatyti, kur gali dirbti, kur ne. Ir mes dažnai maisto veterinarijos tarnybos pasigendame kaip idėjų banko, kaip pasiūlymų iš apačios ir ką aš sakiau pradžioje, ne tiek yra bėda įstatymuose, bėda yra įgyvendinamuose dalykuose. Tarkime, tas pats grandinių klausimas, kuris buvo labai, labai aktualus ir labai diskusija plati, tai štai yra organizacija, kuri galėtų patarti,
kaip tą klausimą išspręsti, kokie turėtų būti sprendimo būdai, turėtų patarti savivaldybėm apie švietimą. Ir aš tikrai nebūčiau už tai, kad ją dar didinti, tarp reikėtų turbūt labai prioritetus ir kai kurių veiklų vis dėlto atsisakyti, nes jos yra tiesiog per daug. Ačiū. Ieva. Na, aš pasakysiu, kas dar liko nepaminėta. Per eilę metų daug nevyriausybinių organizacijų yra identifikavę ne vieną korupcijos ir neskaidrumo atvejį, plus nekompetencijų atvejį toje tarnyboje ir ko reikėtų ten, tai man atrodo griežtinti arba peržiūrėti reikalavimus etatams ir tiem žmonėms, kurie užpildo šitus etatus, ar jie iš tikrųjų turi išmanimą reikiamą ir elementarią empatiją, jeigu yra atsakingi už vieną ar kitą sritį ir ar žiūri tiesiog pagal raidę, ar žiūri pagal faktą. Tai vienas momentas. Antras momentas - partnerystė su gyvūnų gerovės organizacijomis, kurios kyla iš nevyriausybinio sektoriaus, galbūt galėtų padėti šitai tarnybai ugdytis ir kompetencijas ir tam tikras funkcijas įgyvendinti. O kad ją reorganizuoti reikia, sakyčiau, iš principo galbūt atskiriant tas funkcijas, kurios susiję su maisto sektoriaus priežiūra ir tas, kurios susiję su gyvūnų priežiūra. Tiesą sakant, neturiu irgi kol kas recepto, kaip ar čia dvi atskiras įstaigas daryti, ar tiesiog padaliniais išskaidyti pačią įstaigą. Nežinau, ko gero reikia sėsti ir kalbėti su ją pačia, bet ignoruoti šitos problemos ilgiau negalima. Gerai, kita problema susijusi su gyvūnų teisėmis yra gyvūnų prieglaudos. Ir čia tie, kurie remiate, jas padedate, turbūt žinot visą pagrindinę problematiką, atsisakomų išmetamų gyvūnų skaičius didėja, tikrai didėja pakankamai neramiais tempais. Prieglaudos yra perkrautos ir turbūt retas, kuris nėra matęs Facebook'e tokio desperatiško pagalbos prašymo, paremkite, paukokite, nes mes nebeturime už ką net jau vaistų gyvūnams paimtiems, o juos vis neša ir neša ir neša. Ir jų pagrindinis finansavimo šaltinis vis dėlto yra 1,2% GPM'o ir taip pat, na, va tokie galbūt taškiniai proginiai paremimai. Agne, kaip jūs žiūrėtumėte, ar taip ir paliekam, kaip yra gyvūnų prieglaudas ant nevyriausybinėms organizacijoms 1,2% ir, sakykime taip, entuziastų veiklai, nes ypatingai aš kalbu apie mažesnės prieglaudas, mažesnėse miesteliuose, kur vienas, du žmonės bando susitvarkyti ten su keliasdešimt ar net keliais šimtais gyvūnų. Ar kažkokio reikia esminių permainų? Na, iš tikrųjų, to menko procento, kuris yra skiriamas nuo gyventojų pajamų mokesčio, mes visi matome, kad neužtenka. Tai, manyčiau, galėtų būti keletas arba net trejetas veiksmų. Tai visų pirma, galimybė savivaldai prisidėti, nes vis dėlto tos bendruomenės prieglaudas rūpinasi visos vietos bendruomenės gyvūnais, kurie yra palikti. Kitas dalykas, kuris, manau, yra labai svarbus, aš tikrai pasigendu, tarkime, ir socialinės reklamos tame pačiame nacionalinėme transliuotoje per šventes, kada dėja, bet dar Lietuvoje yra paprotys ir labai negeras paprotys. Per Velykas nupirkime vaikams šuniuką, kokį nors triušiuką, kalėdoms padovanokime šuniuką, dažnai šeimai neįvertinant, kad šventės pasibaigia, tačiau gyvūnas lieka kaip ilgalaikis įsipareigojimas. Tai bent jau ta socialinė reklama, kuri ugdytų sąmoningą ir apskaičiuojantį toli į ateitį pirkimą, jinai iš tikrųjų yra reikalinga. Ačiū. Kestuti? Taip. Pirmiausia, visiškai nepritarčiau, kad galėtumėm keisti jų pobūdį. Nes sistema vis tiek veikia. Sistema susiduria su išteklių problema, bet tačiau sistema atsiradus iš apačios labai sėkmingai veikia, užpildžiusi visas savivaldybės, ta prasme, tik galime jai padėti. Kaip padėti? Tikrai nemanau, kad reikėtų įsiterpti valstybė šitoje vietoje, tačiau sudaryti paskatas tikrai galėtumėm. Tai labai pritarčiau savivaldybė didesniam indėlim. Iš kitos pusės turbūt reikėtų ir tam tikrų mechanizmų, nes yra du tipai gyvūnų, kurie atsiduria prieglaudoje. Vienas tipas, kaip sakė, padovanotas gyvūnas, atsisako. Tai šitoje vietoje, manau, kad reikėtų ir Seimui įsiterpti, nes gyvūnai yra sučipuoti, jie yra aišku, kur dažniausiai. O kaip Seimui įsiterpti, kaip jūs įsivaizduojate? Tarsi, aš manau, kad tiesiog, jeigu tu atsisakai, nu, tarkim, čia šaržuoju šiek tiek, bet manau, kad labai paprasta būtų, jei tu atsisakai gyvūną ir jo nesusigražini, tai tu turėtum išlaikyti jo tam tikrą laiką, jo būvį. Bet kitas dalykas yra, kuris yra daugiau probleminis, tai tų nesterilizuotų gyvūnų vaikai, kurie, tarkime, katės, šunys, rečiau šeškai,
kurie gimsta, tarkime, šeši kačiukai, jos atsisakoma jų gatvėje ir jie patenka galų galiai prieglaudą. Tai vis dėlto sterilizacija, kuri kad ir kaip skamba mūsų temoje kategoriškai, manau, yra svarbi išeitis. Taip, ačiū, Ieva. Tai sterilizacija yra svarbi išeitis ir daugelis savivaldybių taiko tą vadinamąją pagauk, sterilizuok, paleisk sistemą. Problema yra ta, kad finansavimo jo tai programai nepakanka. O antra problema yra, kad savivaldybės nedaro sekančio žingsnio, neįrengia vadinamųjų namelių arba įrengia jų labai mažai. Ir tada ta investicija į sterilizavimą gyvūno tampa tokia kaip lėšų užvaistimas, nes tas gyvūnas neturi kur prisiglausti ir vėl mes turim tų bešeimininkių kačių problemą. Bet ar valstybė turėtų jungtis į pagalbą prieglaudoms, manau, vienareikšmiškai taip. Kaip turėtų jungtis? Aš manau, kad turėtų atsirasti vienoks ar kitoks fondas, į kurį per įvairias projektinės paraiškas galėtų aplikuoti gyvūnų prieglaudos ir jau to fondo ar programos lėšomis galėtų vykdyti ir edukaciją, kam galbūt valstybė jau čia neturėtų taip labai kištis, pačios prieglaudos turi ir žinių. Ir entuziazmo ir savanorių, kuriuos tiesiog reikia įgalinti. Antras iš to fondo galėtinas finansuoti dalykas patalpos, kur būtų galima laikyti gyvūnus ir taip pat didžiausia liūto dalį tų išlaidų prieglaudų sudaro veterinarų paslaugos. Tai vat kaip kofinansuoti tas veterinarų paslaugas ir sumažinti prieglaudų įstaigas šią valstybę tikrai galėtų sugalvoti. Taip. Tomai. Tai turbūt nereikėtų pamiršti ir savanorystės instituto kaip tokio, kuris formuojasi va, tų prieglaudų pagalba labai stipriai Lietuvoje, ten tikrai tie atsidavę žmonės, reikia jiems visiems padėkoti už tai. Aš kaip tik vakar buvau vieno iš prieglaudų su vaikais ir mes tiesiog pavedžiojom šuniuką, to yra tokia galimybė ir va, prie Vilniaus yra prieglauda labai gera, labai rekomenduota nevyriausybinių organizacijų, o aplink yra savartynas, baisus savartynas prie Ikėjos netoli, ten ta prasme, vat, kur savivaldybė, gyvūnai turbūt. Kur gali įsikišti Vilniaus savivaldybė ir mes visi galbūt talką kokią nors galėtume padalyvauti. Tikrai ten vat, tiem šuniukam gera vieta, puiki vieta, bet yra labai didelis minusas, o savivalda yra atsakinga už erdvės, už jūsų tvarkymą. Ir čia tikrai ir resursai ir visa kita, bet man atrodo, žmonės anksčiau ir vėliau privers tam dėmesį skirti. Dar vienas trumpas klausimas, kuris vis dėlto irgi susijęs su gyvūnų teisėmis, tai yra pirotechnikos naudojimas ir jos draudimas. Lietuva pakankamai sparčiai turbūt reikia sakyti, kad juda į priekį, ypatingai savivaldybių lygmenyje, kalbėdama apie pirotechnikos draudimą, bet būtiniam lygmenyje, aišku, jau pašaudytai mes mėgstam ir nesvarbu, kad nuo to kenčia ir laukiniai, ir naminiai gyvūnai. Kestuti, nuo jūsų pradėsiu trumpai, turbūt jūsų požiūriu, ar reikia dar labiau griežtinti pirotechnikos draudimą? Taip, aš, mano asmeninė nuomonė, turbūt ir stampa partiečių nuomonė su sprendimais, tikrai reikia griežtinti. Ne tik dėl gyvūnų, kas labai jau aišku, dėl gyvūnų apsaugos, tačiau ir dėl klimato kaitos, dėl užterštumo, ką rodo ir skaičiai atlikti miestuose, kuriuose pirotechnika naudojama. Manau, kad tai yra, jeigu gyvūnų gerovė, tai yra civilizuoto žmogaus išraiška, tai manau, šaudimas per naujus metus, nusipirkus už 100 eurų iš metus tam tikrai kibirui pirotechnikos, tai yra išraiška primykščio žmogaus. Tai manau, kad tikrai reikėtų griežtinti, aš manau, kad reikia atsakyti to ir ypatingai žiūrint tame, kad turime daug ir iš Ukrainos vaikų, kurie tikrai žinau, kad reaguoja labai skaudžiai į tos šaudimus, tai kaip demokratinės civilizuotos valstybės, manau, kad reikia priimti tam tikrus sprendimus ir nebešaudyti į orą pinigų. Ačiū, Ieva. Aš tai manau, kad šita tema pavirtus tokiu greenwashingo pavyzdžiu savotišku, nes savivaldybės, ypač Vilniaus, skambiai deklaruoja, kad pas mus ferverkų nėra, bet nutyli tai, kad nėra tik iš savivaldybės lėšų, bet šiaip tai galima šaudyti ir niekas nekontroliuoja, ar naujų metų naktį prie istorinių pastatų leidžiamos petardos ar neleidžiamos. Tai aš manau, kad mūsų Seimas turėtų priimti tokius teisės aktus, kurie Lietuvą paverstų zoną be pirotechnikos, jokios profesionalių mėgėjiškos jokios, nes tai yra ne tik, kaip minėta, gyvūnų gerovės tema, tai yra taršos kietosiomis dalelėmis problema ir tai yra elementarios empatijos vienas kitam problema, nes pirotechnikos skleidžiami garsai kelia
stresą kelia kartais traumuojančias patirtis ir mažiems vaikams, ir ligoniams, ir autizmo spektro sutrikimą turintiems žmonėms. Tai dėl tų kelių minučių pseudo pramogos, man atrodo, kad mūsų visuomenė tikrai neturėtų versti kentėti atskirus jos narius, jau nekalbant apie gyvūnus. Mhm. Žaliųjų partija ir liberalų sąjūdis, tai pakankamai griežta pozicija yra užsiėmę. Kokia yra, Tomai, jūsų partijos pozicija šito klausimo? Mes taip atskirai nesvarstėm, neturim kažkokios oficialios pozicijos, bet kiek man teko bendrauti ir kiek aš pats domėjausi tą temą, tai anksčiau galvojau, kad galbūt ten ta išimtis gali būti, kaip profesionalios įmonės leidžia tą pirotechniką, bet po to, kai po Ukrainos įvykių ir apskritai, mąstant, kad tikrai, man atrodo, draudimas yra čia geriausias sprendimas ir nereikia tam daugai laiko. Šalia to norėčiau pasakyti, kad apskritai triukšmo klausimai mūsų žmonės nori daugiau dėmesio iš politikų, yra atskiras triukšmo įstatymas, aš visai neseniai sužinojau čia iš tūkstančių įstatymų, kartais ir nežinai, kokie jie yra. Tai ir tikrai reikės kitoje kadencijoje labai stipriai padirbėti, nes nu, tai, kas būna ir po dešimtos vakaro, kokie triukšmai ir namuose, ir gatvėse, Vilniaus gatvėse, tai yra nu, tikrai labai, labai kenčia ir gyvūnai, ir žmonės. Agne. Taip, pirotechnika matyt yra ne tik triukšmo klausimas ar gyvūnų klausimas, bet dažnai tai yra ir žmogaus saugumo klausimas, nes vis dėlto turime tikrai labai liūdnų patirčių, kuomet per didžiąsias šventes tiesiog susižaloja ar dėl kokybės menkos, ar dėl negebėjimo leisti fejerverkus ir patys žmonės, ir vaikai, ir tie sužalojimai būna sunkus. Bet mes tikrai partijoje diskusijos dėl pirotechnikos neturėjome. Su Tomu dabar taip susižvelgė, kol kolegos kalbėjo, bandėm kuždėtis, ar Seime kažko nebuvo, nes abu atsimenam, kad kažkoks projektas ribojantis naudojimais yra Seime ir praėjęs greičiausiai pateikimo ar svarstymo stadijas, bet nepasiekęs priėmimo, tai šiuo atveju tikrai yra diskutuotina. Kitas dalykas, kuris vėlgi, manau, yra pakankamai jautrus, tai pinigai į orą, tai kartais galbūt tas lėšas būtų protingiau nukreipti tom pačiom gyvūnų prieglaudom. Ačiū. Gerai, dabar po klausimą vieni kitiems užduos mūsų debatų dalyviai. Kęstutį, pradėkime nuo jūsų. Kam klausimas ir prašau. Labai iš ties ir sudėtinga tą klausimą užduoti, nes visi kalbame labai pozityviai. Tai aš nuokti pasinaudosiu paprastų klausimų ir galimybę paprastą klausimą. Tai labai girdėjau, kad kolegė turi triušiuką. Tai noriu paklausti apie triušiuką. Kiek laiko turite? Kaip jam sekasi gyventi? Ar užtikrinate tinkamas sąlygas? Va taip. Turiu tikrai gana senai, jau greičiausiai 5-6 metai, jau triušas pražilo. Kartais išleidžiame palakstyti, bet jisai turi nenugalimą silpnybę laidams, tai čia prasineštų per kamerų laidus labai greitai. Agne, jūsų klausimas. Tai mano klausimas, matyt, tada būtų žaliųjų atstovai, kokį pirmą darbą padarytumėt Seime? Na, mano asmeniniai darbotvarkiai tai yra būtent Lietuva zona be pirotechnikos taisyklė, bet aš taip pat jau čia gal šiek tiek toliau žengiant nuo gyvūnų gerovės, labai norėčiau, kad būtų uždrausta miestuose ir jų centruose organizuoti ralio arba kitokias automobilių varžybas. Prieš kelias dienas sužinojom apie tai, kad žuvo žmogus per tokias varžybas, bet tai yra ir elementariai nepagarba gyventojams, kai jie verčiami kvepuoti svylančių padangų išmetomomis kietosiomis dalelėmis, benzino deginimu ir visa tai vėlgi yra dėl pseudo pramogos. Tai mano toks asmeninis vienas iš darbų. Gerai, ačiū. Jeva, jūsų klausimas kam? Aš norėčiau visų paklausti, galbūt jeigu pavyktų gražinti į Seimo darbotvarkę naktinio matymo taikiklių medžioklėje draudimo klausimą, ar ir kokių pastangų imtumėtės, kad jūsų frakcijos nariai būtų apsaugoti nuo ginklų pardavėjų lobizmo, kuris šiai dienai yra toks stiprus, kad ignoruoja daugybę faktų ir net specialiųjų tyrimų tarnybos rekomendacijas. Tai gal labai trumpai visi trys. Tai aš turiu labai ilgą praktiką priešinimui šiam įstatymui, dar nuo praeitos kadencijos ir visada balsavau iki pat galo taip, kaip nori nuo dauguma žaliai mąstančių žmonių Lietuvoj.
Bet ką, nu aš pakartosiu tai, ką sakiau. Tiesiog kova pralaimėta. Jeigu kas nors vėl gražins temą į Seimo darbo atvarkę, tai galima bus ir toliau diskutuoti. Bet aš manau, kad na, tiesiog kartais reikia pripažinti ir kitos pusės egzistavimą. Man norėtųsi, kad medžiotojų kultūra būtų kiek kitokia, kad tai nebūtų pramoga, tai labiau tokia tradicinė mūsų kaimo veikla. Mm. O kai tai tampa tiesiog pagrindinė pramoga regionuose, man tai atrodo nepriimtina, dėl to mes turim ir tų šernų dauginimo problemą, tai dėl to... Taip. Aš toj pačioj barikadų pusėj. Agne? Lobizmas turi būti deklaruotas, tai vienas dalykas, o kitas dalykas, tai mes su Tomu matyt savo frakcijose esam tos mažumos, kurios visą laiką priešinomės. Tai aš tikrai labai mielai, kaip ir minėjau pradžioje, subalsuočiau prieš taikiklius ir už jų išbraukimą, bet matyt kolegų turėsim, kurie ir kitaip mano. Ačiū. Manau, kad aplinkosaugoje mes turime daugybę dalykų, kurias turėtume išspręsti ir kurias nespėjome išspręsti šitoje Seimo kadencijoje, nes labai daug laiko buvo skirta taikikliam. Tai norėčiau, kad nebebūtų grįžtama bent kuris laikas prie šito klausimo. Manau, kad status quo šiuo metu, kad taikikliais galima medžioti invazinius gyvūnus, yra pakankamai toks, tai, nu, kaip sakyti, toks kompromisinis, nenori tik vadinti iš galo, nes abi pusės pakankamai stipriai nepatenkintos. Tačiau ir kitas problemas spręsti. Manau, kad sekančią kadenciją turėtų būti sprendžiama ūkinių gyvūnų klausimas, gerovės, ką pamiršome šiandien diskutuoti, tų pačių laukinių gyvūnų reguliavimo klausimas. Turime daugybę klausimų ir taip atrodo, kad taikiklių klausimų mes tiesiog užgožėme visus kitus ir pamiršome išspręsti juos. Okay. Tomai, jūsų klausimas. Man šiaip norėjusi visada Agnės paklausti, tai kokiai Europos šeimai priklausys Nemuno Aušra, nes Agnė, žinau, yra tokių gyvūnų gerovai palankių pažiūrų ir žaliųjų pažiūrų. Mes esam neseniai prisijungę prie Europos žaliųjų partijos, tikiuosi, kada nors ir žalieji prisijungs prie tos bendruomenės, tai vat ką jūs planuojate? Aš kviečiu, žinoma, visus kviečiu. Kuo mūsų daugiau, tuo geriau. Ne, iš tikrųjų, mes nesam svarstę, mes dar esam per jauna partija, kuri tiesiog turėjome ir steigimosi klausimų išspręsti ir turime rinkimus. Bet be abejo, teks įsivertinti ir apsispręsti. Aš tai labai negražiai pasakysiu, bet linkiu, kad neįstotumėte į Europos žaliųjų frakciją, nes demokratų įstojimas diskredituoja šitą europinę šeimą, kadangi šitos šeimos prioritetų sąraše yra ne tik klimato krizė, yra ir žmogaus teisų apsauga. Ir kai prisijungia partijos, kurios net į savo programą neįtraukia LGBT plus bendruomenės klausimų ir drįsta pasakyti viešo erdvėje, kad tai ne jų darbo atvarkės tema, tai diskredituoja šitą europinę šeimą. Tai nežinau, ką tos šeimos vadovybė iki galo galvoja. Aš jau tiek su tą temą asociuotas, kad jau galit... Bet žaliųjų vardas ir tai pasaulyje yra labai suteptas ir neteisingai sutriptas, tai norėčiau, kad... Čia yra jūsų kryžius. Pasakoti visiems, kad jūs esate tikri žalieji, tie tikri žalieji, ar ne? Ir čia turbūt Sizifo darbas. Vienareikšmiškai. Gerai. Rezimuokime mūsų debatus ir kiekvienam dalyviui norėčiau pateikti tą patį klausimą. Čia ir ankstesniuose debatuose jis nuskambėjo, nieko čia labai originalaus nėra, bet įsivaizduojam 28 metai. Nauja rinkimų kampanija. Jūs praleidote šią kadenciją Seime. Ką jūs galėtumėt pasakyti, kokie konkretūs darbai, jeigu būtų nuveikti, kad jūs pasakytumėt, kad mes esam patenkinti, kaip mes dirbame šią kadenciją gyvūnų teisių klausimų. Ieva, pradėsiu nuo jūsų ir Tomas finišuos. Mes būtume patenkinti, jeigu pavyktų inicijuoti diskusiją dėl gamtos teisės į gyvybę įtvirtinimo. Nes šitas pokytis galėtų suteikti daugiau įrankių nevyriausybiniam sektoriui advokatauti už gamtos interesų gynimą. Tai vienas punktas, mes būtume patenkinti taip pat, jeigu minimum viešosios įstaigos nustotų leisti savo lėšas gyvulinės kilmės produkcijai ir pereitų prie augalinio meniu, kuris finansuojamas iš mūsų visų pinigų. Mes taip pat būtume patenkinti, jeigu, kaip jau minėjau, Lietuva būtų zona be pirotechnikos, jeigu būtų reformuota VMVT veikla ir jeigu būtų pagaliau gyvūnų gerovės klausimai matomi ne kaip išprotėjusių aktyvistų tematika, o realiai svarbus mūsų visuomenės ir valstybės klausimas. Ačiū. Ieva, Kestutė, Liberalų sąjūdis.
Pirmiausia, tai būtumėm labai patenkinti, jei įprastas dažnai gyvūnų naudojimas maistui, tarkime, kaip žuvų įklausimai, būtų perkelti tai, kad tai yra tiesiog nėra pagrindinis šaltinis, tai nes žuvis labai nepalitėmė šį kartą. Antras dalykas, mes matome labai veterinarų klausimą ir galvojame, kad per 4 metus būtų galima pagelbėti išspręsti veterinarų klausimą. Buvo diskusija minėta, šiek tiek labai trūksta veterinarų, turime pakankamai daug komercinių veterinarų, tačiau visiškai beveik nebeturime veterinarų dirbančių su stambiais gyvūnais, su laukiniais gyvūnais ir su prieglaudoje esančiais gyvūnais. Tai tą klausimą tikrai reikėtų pakelti aukštesnį lygį ir paieškoti sprendimų. Tai iš esmės pradėtumėm džiaugtumės sprendimais, kad užtikrinam gyvūnų sveikatą pirmiausia. O kitas dalykas, tai paprastas, tai ūkiniai gyvūnai, ta prasme, pažiūrėti, dar kartą peržiūrėti jų teisės gyventi saugiai, tai be narvų, sterilizacija, ragų išdeginimas, yra daugybė dalykų, kuriuos esame pamiršę, tai prie jų grįžti norėtųsi. Ačiū. Agne? Aš kadangi kalbėjau apie švietimo reikšmę, tai matyt su švietimu ir pabaigsiu, kad tikėčiausi, kad po 4 metų turėtumėm labiau apsišvietusią gyvūnų klausimais ir jautresnę visuomenę. Dėkui. Ir Tomai? Aš tai norėčiau pakartosiu, kad Lietuva būtų tuo su savo jau padarytais, kai kuriais pažangiais sprendimais, būtų tas aktyvus subjektas Europos Sąjungoje, kad atsirastų, pavyzdžiui, Europos komisaras atsakingas už gyvūnų gerovę, kad Lietuvos parlamentiniai komitetai galbūt gyvūnų gerovę įtrauktų net į savo pavadinimą vienas ar kitas, ar komisija įkurtų, kad mes išspręstume tą institucinę VMVT klausimą. Ir kad mes tiesiog tas savo geras praktikas bandytume propaguoti jau Briuselį ir lygmenį ir taip išvengtume tos konkurencinės kovos pralaimėjimo su kitais, pavyzdžiui, ūkininkais ir panašiai. Tai tie geri sprendimai turi būti kuo greičiau perkeliami į Europos lygmenį tam, kad mes na, kaip šalis galėtume toliau juos daryti. Na, o aš tik norėčiau savo ruoštų palinkėti turbūt visiems kandidatams ir politikams, turint omeny, kad Lietuva yra iš tų valstybių, kur per capita turi bene vieną tarp lyderių pagal naminių gyvūnų skaičių, bet problemos su gyvūnų teismės dažnai tikrai lieka kažkur paraštėse, kad naujos kadencijos Seime jos tose paraštėse neliktų. Ačiū visiems, debatuose dalyvavo Lietuvos Žaliųjų partijos atstovė Ieva Budraitė, Kęstutis Šetkus, Liberalų sąjūdis Agnė Širinskienė, Nemuno Aušra ir Tomas Tomilinas, Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Gero likusio pasirinkimo rinkimams, gerų likusių debatų, kurie žiūrite per Laisvės TV. Ačiū ir iki.